Alo. Alo. Ne, nieko saudė dabar man išvažiuoti. Aš vėvėje. Jo. Jau mokinau tavo mamą su Polo važiuoti. Labai, na, kai jau stvėrė tą račiagą, tai vos neišlaužė. Sakau, ponia, sakau, jinai ten jungia, tik tai jungia, pirmą ten atbulinis įsimuša per tas jėgas visas. Sakau, atsargiai, dviem piršteliais, priglaudį įstumį, jau pato jau nusiramino biškai jau. Bet šiaip nebloga mokinė. Ką? Nesinervavo jinai, tik tai, ai, iš naujo mokinuosi vairuoti, nemoku vairuoti. Nu, tai aš ją mokinau, bet šiaip mokinė, tai nebloga, turiu pasakyti. Klauso manęs. Nu, tu tai neklausai nieko manęs.
Mm-hmm.